Čia žinių radijas. Atviras pokalbis. Sveiki, čia žinių radijas, atviras pokalbis prie mikrofono Raigardas Musnickas. Birželio 23 dieną minėjome valstybės tarnautojo dieną. Šią dieną siekiama paminėti valstybės tarnybos privalumus ir svarbą visuomeniai, apdovanojant viešo sektoriaus organizacijas už indėlį, stiprinant valstybės tarnybos vaidmenį, prestižą ir matomumą. Taip norima pabrėžti valstybės tarnybos vaidmenį šalies plėtros procese, pripažinti valstybės tarnautojų darbą bei paskatinti jaunus žmonės karjeros viešajame sektoriuje. Nuo sausio pirmos dienos įsigaliojo naujas valstybės tarnybos įstatymas, jis turėjo išspręsti valstybės tarnautojų sektoriaus problemas ir patraukti daugiau žmonių į viešąjį sektorių. Bet panašu, kad taip neįvyko. Valstybės tarnautojų profsąjungos net ruošiasi kreiptis į konstitucinį teismą dėl savo interesų gynimo. Tad ar tarnauti valstybei prestižas ar pažeminimas? Apie tai šiandien mes kalbėsimės ir šiandien pas mus čia studijoje Sigita Ščejevienė, vidaus reikalų viceministrė, Rita Tamašūnienė, Seimo narė, ir nuotoliu Irena Petraitinė, valstybės tarnautojų biudžetinių ir viešų įstaigų profesinės sąjungos pirmininkė. Sveikos ponios. Sveiki. Labas rytas. Irena, pradėkime nuo jūsų. Iš tikrųjų, aš jau čia anonse pasakiau, kad valstybės tarnautojų profsąjungos ruošiasi kreiptis į konstitucinį teismą. Tiesa? Tiesa. Dėl ko? Turime daug priekaištų projekto rengėjam. Turiu pasakyti, kad iš tikrųjų ne tik mūsų profesinė sąjunga, bet ir kitos giminingos profsąjungos dėjo daug pastangų, kad vis dėlto tas valstybės tarnybos įstatymas, koks buvo pirminiam variante parengtas, jisai būtų pakeistas. Dalinai buvo pakeista, bet iš principo nėra atliktas pačio projekto teisinis vertinimas ir tai nesuteikia galimybių geriau taikyti šitą įstatymą, pasirinkti geresnius kelius šito įstatymo taikyme. Ir šiaip dėl šito įstatymo turėčiau pasakyti, kad rengėjai labai norėjo, kad tiek valstybės tarnyba, tiek privatus sektorius būtų tiesiog kaip ir sujungtas, jungiamas pagal vieną valdymo principą. Taip nebūna. Valstybės tarnyba yra valstybės tarnyba. Privatus sektorius yra privatus sektorius ir tą reikia žinoti. Tai iš to seka, kad daugelį valstybės tarnautojo įstatymo nuostatų projekto rengėjai pateikė ir ne tik rengėjai, bet ir Seimas, kuris priėmė, pateikė ne taip, kaip iš tikro turėtų būti. Čia, kitaip sakant, toks sklandė išsireiškimas, iškarjerinimas, išvalstybinimas, kaip čia ta vadinasi, ar ne? Čia apie tai jūs kalba dabar? Aš kalbu apie tai, kad dar kol kas šiemet kai kuriuos nuostatas mes galėtume pakeisti šiame įstatyme, patikslinti, kadangi kai kuriuos nuostatos įsigalioja tik tai nuo 2025 sausio pirmos dienos. Viena iš jų yra iškarjerinimas. Tai yra didžiulis stresas žmonėm, dirbantiem valstybės tarnyboje, kurie turėtų būti pervesti, dirbti pagal darbo sutartis. Tai atsižvelgiama į jų atliekamas funkcijas, tačiau žmonės taip drastiškai pervedant į dirbti iš karjeros valstybės tarnautojų, dirbančių pagal darbo sutartis, tikrai
kiekvienam žmogui tai būtų didžiulis stresas ir lemiantis ne tik tai jo ateitį, bet gal ir sveikatą. O kodėl, Irena, aš pavyzdžiui irgi dirbu pagal darbo sutartį. Padaryti? Nieko, kaip sakoma. Prašau? Sakau, aš dirbu pagal darbo sutartį ir nieko, o tai dėl ko, tai paaiškinkit jūs truputėlį, kas čia būtų blogai? Tai yra tai, kad pirmiausia, tai dirbantiems pagal darbo sutartis iš tikrųjų yra mažiau socialinių garantijų. Karjeros valstybės tarnautojai tikrai turi daugiau socialinių garantijų. Jie atėjo į šitą tarnybą gana nelengvai, buvo daugybė konkursų. Ir visi jų lūkesčiai tiesiog dabar žlunga. Aš turiu tokių duomenų, kad kai kuriuose savivaldybėse tiem valstybės tarnautojam, kuriem jau siūloma pereiti dirbti pagal darbo sutartis, turintiem ganėtinai nemažą darbo stažą, žmonės sako, mes paimsim kompensaciją už atidirbtą laikotarpį ir viso gero. Dirbkit jūs. Tai čia viena dalis. Tai yra labai svarbu žmogui. Žodžiu, iškarjerinimas, tas vadinamasis, čia yra labai svarbi dalis. Mes dar grįšime, dėkui Irena kol kas už tai, mes dar grįšime prie šito klausimo ir ne tik prie šito, bet apskritai apie vadovų atlyginimus, apie visą kitą, kas yra skausminga. Viceministrė, tai vat, jau pradžia, jau matot, kaip įstatymas pusę metų, kaip įsigalioja, bet jau profsąjungos brūzda susiskaičiavo problemas savo ir kreipsis į Konstitucinį teismą, ar ką nors prieš tai daryt galima ar ne, ar lauksite, kol Konstitucinis teismas ką nors pasakys? Na, iš tikrųjų, kiekvienas pokytis atneša tam tikrų galbūt neigiamų aspektų, kurie sukelia tam tikras neigiamas emocijas. Tai natūralu, kad valstybės tarnautojai, kurie pradėjo jausti tos pokyčius nuo sausio pirmos dienos, natūralu, kad yra stresas žmonėm ir vėlgi grįžtų prie to, kad pati reforma buvo statyta ant tai, kad reikia stiprinti vadovų korpusą, kurie galėtų valdyti tos pokyčius ir galėtų sėkmingai integruoti tam tikras reformas į patį viešąjį valdymą. Tai turbūt pati kryptis vadovų korpuso stiprinimas yra išlaikytas. Dabar yra prasidėję tie procesai, kurie kelia tam tikras audras ir aistras. Aš sakyčiau, nevadinčiau, kad tai yra iškarjerinimas. Tai sakyčiau, yra daugiau funkcijų peržiūra, kur institucijos persižiūri savo funkcijas, yra sudarytos darbo grupės, į jas įtraukti yra valstybės tie patys tarnautojai, darbo sutartininkai, kurie iš esmės pačią sistemą grininasi. Dabar, jeigu mes pažiūrėtume, mes iš tikrųjų valstybėje turime kelių rūšių darbuotojus. Tai pirmiausia, turime statutinius, kur iš tikrųjų jau yra jie praėję tą vadinamą procesą. Ir iš tikrųjų tai irgi buvo pakankamai skausmingas procesas, kai iš ties reikėjo išstatutinti tam tikras pareigybės ir išgrininti labai aiškiai, kas yra tas statutinis pareigūnas. Šis procesas jau įvykęs, dabar vyksta tas pats su valstybės tarnautojais, kai mes peržiūrim, o vis dėlto kas yra tas valstybės tarnautojas. Ir atneštas įstatymo projektas įvardino aiškiai ir nubrėžė tą vadinamą tokią ribą, kad jų buvo per daug valstybės tarnautojų vadinamų, taip sakykime, jie buvo per daug žmonių buvo vadinami valstybės tarnautojais, reikia suprasti? Ne, aš nevadinčiau tai, kad per daug, bet tai yra forma, kurią įteisinta. Būtent valstybės tarnautojas yra tas žmogus, kuris atlieka viešo administravimo funkcijas. Paprastai kalbant, tai yra rengia teisės aktus, priima tam tikrus administracinius sprendimus, o kita dalis darbuotojų tai yra tie, kurie padeda. Padeda įstaigai funkcionuoti, kaip ir bet kokiam versle. Mes turim personalą, mes turime IT specialistus, mes turime buhalterius, mes turime vidaus auditą, kurie yra įrankis vadovui efektyviai tvarkytis. Bet ką sako Irena, žmonės ėjo matydami tam tikrą perspektyvą savo darbe, socialinės garantijas, ten, nežinau, ateitį, kažkokius tai ten galbūt, nežinau, priedus, aš dabar sunku pasakyti, bet jie jaučiasi, vat, kai taip padaroma, tarsi įstatymas veiktų atgal ir iš, kaip čia, apgauti. Tai, sakyčiau, neapgauti. Iš tikrųjų, mes skatiname kurtis įstaigose profsąjungas ir pasirašinėti kolektyvinės sutartis, kaip yra versle, kaip yra visur kitur įstaigose, kurios turi, ta prasme, kolektyvinės sutartis ir vienodinti socialinės garantijas. Tai jau matom, vyksta pakankamai sėkmingai, kai kurios įstaigos jau turi pasirašiusios ir nebėra tokios takoskyros tarp darbuotojų, kurie dirba toje įstaigoje ar valstybės tarnautojų. Iš esmės yra darbuotojai. Tai būčiau linkusi tai, kad neskirstom, ta prasme, kas yra valstybės tarnautojas, bet kai mes kalbam apie valstybės tarnautojus,
tarnautojus, vis dėlto tai yra žmonės, kurie turi didesnę atsakomybę, kurie turi nepriekaištingos reputacijos reikalavimus kitokius, tai yra aukštesnės kvalifikacijos kartais reikalaujanti žmonės. Ir iš tiesų, mes kalbam apie valstybės tarnautoją, tai būtent šitos reformos esmė ir buvo, na, turėti labai aiškiai imti. Šiandien dienai mes turime apie 55 tūkstančius darbuotojų, kurie dirba viešajame administravime. Iš jų pusė yra valstybės tarnautojų. Ką mes matom, šiandien skaičiai nerodo, kad tai būtų drastiškas kažkoks didėjimas į vieną pusę ar į kitą pusę. Tai teoriškai visi 55 tūkstančiai darbuotojų jie dirba viešajame sektoriui. Tik šiuo atveju mes norime turėti aiškę valstybės tarnautojų imti, kur pasakytų, kad šitas žmogus, na, rengia teisės aktus, šitas žmogus, jo yra tokia atsakomybė, tai yra išsigryninimas atsakomybių ir funkcijų, ką daro vienas ar kitas. Tai iš esmės, kodėl reikalinga ta reforma, yra įstaigų, kurios, pavyzdžiui, yra mažos. Tai turėdami labai aiškiai imti darbuotojų, kurie dirba pagal darbo sutartį, vadovai galėtų priimti ir kitus sprendimus. Siekiant efektyvinti lėšas, galėtų, na, galbūt pirkti tam tikras paslaugas. Ir tas paslaugas tu gali nusipirkti rinkoje ir jos nėra kažkokios ypatingos. Valstybės tarnybos paslaugų nenusipirksi. Tai čia turbūt yra toks. Nu, aišku, tai čia toks yra paaiškinimas. Pas mus yra Rita Tamašūnienė, Seimo narė, kuri taip pat teikia įvairius siūlymus dėl šito įstatymo, bet dabar jau atėjo laikas pertraukai. Po pertraukos išgirsime, ką ponė Tamašūnienė mano apie tai, kas čia buvo pasakyta ir ko reikėtų, kokių dar pakeitimų reikėtų, kaip mato į tą funkciją. Pertrauką. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, kada tarnauti valstybei bus prestižas, ar dabar yra prestižas jau, o gal po įsigaliojus nuo sausio pirmos valstybės tarnybos įstatymui dabar jau yra pažeminimas valstybės tarnautojui. Apie tai mes šiandien šnekamės, svarbi tema, juoba, kad 23 birželio savaitgalį buvo valstybės tarnautojo diena, tarptautinė ne šiaip kokia. Ir mes apie tai diskutuojame. Sigita Ščejevienė, vidaus reikalų viceministrė, Rita Tamašūnienė, Seimo narė, ir Irena Petraitinė, valstybės tarnautojų, biudžetinių ir viešų įstaigų profesinės sąjungos pirmininkė. Rita, tai štai mes čia išgirdom profsąjungas, kurios nepatenkintos tuo, kas įsigaliojo nuo sausio pirmos dienos. Išgirdom paaiškinimą, dėl ko reikėjo šitos reformos. Ja, politikai pozicijos pristatinėjo kaip vieną iš kadencijos pasiekimų didžiausių, ir čia, kad labai tai svarbu, ir dabar suklestės valstybės tarnyba ir visa kita, na, bus aiškiau ir suprantamiau, ką sako viceministrė. Žinosim, kas yra valstybės tarnautojas, o kas ten šiaip tik tai aptarnauja juos. Ar tai gerai? Na, pirmiausia, tai aš noriu ir pasveikinti, naudodamas progą ir buvusią neseniai išvestą valstybės tarnautojų dieną, visus tuos tarnautojus, kurie ir šiandien iki kol kas yra valstybės tarnautojais, į kurie dirba realiai viešajam sektoriui, teikia paslaugas mūsų gyventojams, dalyvauja aktyviai teisėkūros procese ir užtikrina, kad kiekviena paslauga ir įstatymai, kurie galioja mūsų valstybei, būtų aiškus, pasiekiami ir įgyvendinami kiekvienam žmogui mūsų valstybėje. Tai valstybės tarnybos reforma, mano vertinimu, yra menkinanti valstybės tarnautojo statusą. Prisiminkime jos pirminį variantą, kuomet buvo iš vis idėja atsisakyti visų socialinių praktiškai garantijų ir darbo stažo neskaičiuoti visiškai, ir atostogas sumažinti. Aišku, po Seimo svarstymo Seime jis liko šiek tiek pagerintas, bet vis tiek įsigalioja nuostatos, kurios įgyvendinamos štai per tuos šiuos artimiausius metus ir paliečia praktiškai kiekvieną viešojo sektoriaus instituciją, kur dirba valstybės tarnautojai. Čia pati viceministrė minėjo, kad tarnautojas tai pirmiausia atranka visai kitokia, kur keliami labai dideli reikalavimai, žinojimas, išmanimas teisės aktų, nes jis bus tas žmogus, kuris prisims atsakomybę atrašydamas kiekvieną raštą kiekvienam piliečiui. Ar jis nori medį iškirsti, ar jis nori namą pasistatyti, ar jis nori gauti kompensaciją, socialinės paslaugas ir taip toliau. Mūsų visa valstybės
tarnyba ir visos institucijos tikrai eina gerą kryptimį, kalbant apie darbo organizavimą, todėl kad vertinimas yra labai individualus ir stengiamasi maksimaliai pagelbėti žmogui. Ką tai reiškia? Tai reiškia, žmogus, kuris priima sprendimais, turi išmanyti ne vieną kažkokį konkretų statymą savo srities, bet daug teisės aktų, kad galėtų surasti galimybių spręsti žmonių problemas. Ir tai yra problemos tos tokios, sakykime, didelės, gatvės, tiltai ir taip toliau, ir tos mažosios kasdieninės problemos. Dabar įsigaliojas ištarnybinimas, kam reikėjo iš viso to imtis, yra sudėtinga pasakyti. Todėl, kad prieš tai buvusiai kadencijai jau buvo priimtas sprendimas atskirti administracinės paslaugas ir viešasias paslaugas, tai yra tos, sakykime, kur yra reikalingas parašas ir sprendimo priėmimas, taip jeigu buitiškai paaiškinti. Ir 10-10% visos institucijos turėjo peržiūrėti pareigybių aprašymus, nuspręsti, kurie žmonės tarnautojai, kurie galbūt netarnautojai ir tą padarė. Ir kokią mes tendenciją pastebėjome, kad maksimaliai stengiasi išsaugoti statusą žmonėm, kurie atėjo į valstybės tarnybą. Tai yra, jam funkcijų suteikdavo daugiau, kad pareigybės aprašymą atsirastų tas, kas atitinka valstybės tarnautojo sąvoką. Tai dabar su to naujo įstatymo antrą kartą mes jau įvardinom nedavėm reiškias vadovui spręsti, kokie jo žmonės, kas tarnautojas, o kas pagal darbo sutartį dirbantis, bet jau konkrečiai įvardinome, kad ir buhalteriai, ir personalas, ir dar ten eilė pareigybių, tai ne valstybės tarnyba. Bet aš nelabai sutinku, todėl kad ir tam pačiam personalo skyriui arba vidaus audito jo labiau skyriui, kur jie rašo rekomendacijas, kaip taisyti situaciją, jie teikia pasiūlymus, kaip gerinti darbą atskirų poskyrių ar ten institucijų esančių. Na, tarkime, vat, jeigu savivaldybės įsivaizduokite, kiek institucijų dar yra dirbančių viešajame sektoriuje. Tai mano vertinimu čia tikrai neteisėtas dalykas bet... ir dėl to, kad kreipiasi ir profsąjungos į konstitucinį teismą, aš juos suprantu. Ir aš netgi matau, kad įdomu, kaip pažiūrės konstitucinis teismas, nes lūkesčiai yra teisėti lūkesčiai, na, yra sunaikinami. O jūs vis tiek Seime ten gyvenate ir tuos visus užkuliusius ir taip toliau žinote, jums suprantama iš esmės dėl ko šita reforma buvo daroma. Ta prasme, nu, vis tiek ateina, jūs žinote, tengi pasikalbat, nu, nėra taip, kad ten sienom atskirti opozicija nuo opozicijos ir nu, paklausėt, ką jūs čia norit padaryti, dėl ko jūs tai darot, ar nu, ta prasme, gal kokį čia bizį norit padaryti. Tarsime, bandai suprasti iš tikrųjų esmę visą laiką. Čia mes priduose galim gražiai šnekėti, ta prasme, bet esmė buvo ta, ir netgi aš jai pritariu, bet reikėjo ir laikytis tos vienos krypties, padidinti darbo užmokestį vadovams. Todėl, kad realiai privatus sektorius labai toli pažengia į priekį ir atlyginimai valstybės... Ir vadovų prisitraukti yra labai sunku. Vadovų tikrai atlyginimai yra labai patrauklus ir konkurencingumas ir patrauklumas ir ateina geriausi. Tai ta intencija padidinti vadovams darbo užmokestį, pritraukti gerus žmonės vadovauti, buvo teisinga. Bet tai, o negalima buvo banaliai pakelti? Buvo galima banaliai pakelti, buvo yra nustatyta valstybės tarnybos įstatymas, kuris realiai yra sutartis kiekvieno valstybės tarnautojo su valstybe, nes kiti žmonės dirba pagal darbo kodeksą ir darbo sutartis, o valstybės tarnybos įstatymas tai yra realiai tų žmonių sutartis su valstybe. Ir ten yra nustatytos sąlygos, reikalingos kompetencijos, darbo užmokesčio galimybės, nes paspus sprendžia konkrečiai vadovas, ir atsakomybė reikalavimai. Taip, tai reikėjo tiesiog paimti, man atrodo, tą vadovo dalį, sureglamentuoti, padidinti žirklutes ir taip toliau pažiūrėti į
taip pat mažesnių padalinių vadovų galimybės augti darbo užmokesčio prasme ir padidinti biudžetą. Nes viešasis sektorius, jis nesiekia pelno, jis nesugeneruos jokių pajamų, koks tas vadovas puikus bebūtų. Vis tiek valstybės tarnautojai gaus iš biudžeto. Tai kiek mūsų vyriausybė biudžete skirs valstybės tarnybos lėšų, tiek tie vadovai galės pakelti savo kitiems darbuotojams ir valstybės tarnautojams ir taip toliau. Tai dabar kas vyksta? Pinigų nėra. Na, vadovai gavo iš valstybės, nes aišku, kad šiek tiek lydėjo. Ir dirbkite vat, savo krepšelio rėmuose. Tai ką, aš arba atleidžiu žmogų, tada turiu tą atsilaisvinusią etatą, bet jis finansuojamas kaip vienetas, taip? Ir padalinu kitiems, patrūpinu šiek tiek, bet ar padalinu ir atsakomybė, nes tu negali turėti etatų iš dangaus nukritusių, kad štai man reikia 10. Tu turi pagrindimą padaryti, kad tos funkcijos, kurios atlieka tam tikras institucija, padalinys ar taip toliau, reikalinga tiek žmogiškųjų išteklių tą funkciją įgyvendinti. Tai supraskite, tai dabar neduota, reiškia, nuleistas sąlygos, neduotas įrankis, tai yra finansavimas, ir visi laukiame, kad štai valstybės tarnybos sulauks prestižo ir valstybės tarnautų uždirbs. Nu tai taip nėra. Dėkui, Rita, čia už tuos jūsų paaiškinimus, kaip mato, tai kai kurie opozicijos atstovai, mes padarom pertrauką, po pertraukos pratęsim. Pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį. Kada tarnauti valstybei bus prestižas? Tokį keliam klausimą. Nuo sausio pirmos dienos įsigaliojo naujasis valstybės tarnybos įstatymas. Apie jį daug buvo triukšmo, kai jį priminėjo, svarstė, kai dėl jo buvo diskutuojama. Tai tikrai buvo daug iečių sulaužyta ir tada priėmė ir viskas nutilo. Lyg ir, bet ne. Iš tikrųjų pasirodo, kad ne taip viskas čia paprasta. Ir nors ir tyliai, kartais gal kiek garsiau, kai kurios profsąjungos, aišku, jau ir kreipiasi dėl kai kurių momentų, dėl ten darbo užmokesčių į konstitucinį teismą, bet dabar bręsta ir daugiau tokių kreipimusi. Valstybės tarnautojų profsąjungos ir vėl kreipsis į konstitucinį teismą dėl savo interesų gynimo, nes mato, kad šitas įstatymas pažeidinėja žmogaus teisės, lūkesčius ir visa kita. Ir tylėt nebesinori niekam. Tai mes apie tai šnekamės. Sigita Ščejevienė, vidaus reikalų viceministrė, Rita Tamašūnienė, Seimo narė, mišrios grupės seniūnė Seime ir Irena Petraitinė, valstybės tarnautojų, biudžetinių viešų įstaigų profesinės sąjungos pirmininkė. Tai Irena, jūsų įžvalgos po to, kas čia buvo pasakyta, Sigita papasakojo, paaiškino apie tai, koks buvo tikslas. Tikslas tarsi buvo bandymas sustiprinti per vadovus valstybės tarnybą. Rita Tamašūnienė sako, viskas čia lyg ir okei, kad toks tikslas buvo pasiekiamas, bet ne tokia sąskaita, kaip visa tai buvo padaryta kitų sąskaita valstybės tarnautojų. Tai ką jūs dabar matote? Kur čia problema? Ar dedamas akcentas į vadovus valstybės tarnyboje yra geras dalykas? Aš labai atsiprašau, bet aš dar norėčiau paskutinis keletą žodžių tarti dėl iškarjerinimo proceso. Šiaip gyvenimo aplinkybės įneša savo korektyvas. Ir būtent tas procesas vystosi labai skirtingai įvairiuose valstybės tarnybos institucijose. Vienas toks didžiulis netikėtumas yra, kad kai kurios savivaldybės masto jau ne tik tai atsisakyti karjeros valstybės tarnautojo, kaip po tarnautojo pervesti dirbantį pagal darbo sutartis, pagal funkcijas, tačiau jiegi planuoja netgi, kad iš viso reikia atsisakyti tų karjeros valstybės tarnautojų ir daugelį viešų paslaugų pirkti. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visas tas iškarjerinimas palies ne tik pačius valstybės tarnautojus, bet ir mūsų Lietuvos gyventojus. Sutikit, kad perkamos paslaugos
tikrai yra daug brangesnis negu tas, kurios atlieka nu, valstybės tarnautojai. Tai čia va vienas toks niuansas. O nu, čia aplamai... pažiūrėsi, aišku, čia įvairiai tų paslaugų gal ten valytojas etatą laikyti nebūtina yra. Nu, bet turime ir patirčių, rengiant egzaminų medžiagą, kai nupirko paslaugą ir kokios kokybės ir kokie yra diskusijų ir pasipiktinimo ir iš moksleivių. Nu, bet gal reikia labiau pasiruošinėti paslaugų pirkimui, gerai pasverti. Pažiūrėti, čia vėlgi nuo vadovų priklauso tiesiog. Jo. Tai vat, baigiant apie tą iškarjerinimo procesą, dar norėčiau pasakyti, kad vis dėlto mes turėtume dar labai labai pasvarstyti darbo užmokesčio kilimo galimybės. Taip pasirūpino šitie projekto rengėjai ir Seimo nariai, kad vadovų korpusas būtų stiprinamas, aš ne prieš, iš tikrųjų, to reikia, bet iš kitos pusės mūsų galimybės, valstybės finansinės galimybės yra tokios, kokios yra, ir patys valstybės tarnautojai lieka palikti toli, toli, kas liečia darbo užmokestį. Irena, Sigita sakė, kad reikia pasirašyti steikit profsąjungą. Žiūrėkit, ką mes girdim iš ministerijos aukštųjų tribūnų skatina steikti profsąjungas, negirdėti dalykai. Ir negana to, sako, pasirašykit kolektyvinės sutartis ir viskas išsispręs, viskas ten bus gerai. Šiaip iš tikrųjų progresas turi būti Lietuvoje irgi, kuo toliau to daugiau turi būti demokratijos ir profsąjungos turi kurtis, bet įstatymiškai yra priimta, kad valstybės tarnautojams atlyginimai yra tokie, kokie yra nustatyti 2022 metais, skaičiuojamas vidutinis darbo užmokestis, jam pritaikomas atitinkamas darbuotojams skiriamas koeficientas ir tas darbo užmokestis nekils iki 2025 metų. Logiškai pagalvokit, infliacija Lietuvoje didžiulė buvo, dabar šiek tiek sumažėjo. Tai perkamoji galia žmonių mažėlė. Bet aš, pavyzdžiui, taip kartais įsivaizduoju, bandau vis tiek jausti klausytoje gal kartais. Ir kai kuris klausytojas sakys, nu bet apsitai už ką jiems mokėti? Ateini į kokią ten įstaigą, biurokratijos daug, tempia laiką iki paskutinės datos, nesusitvarko su savo užduotim, kartais iš vis rast neįmanoma, ten kavutė geria kažkur. Ir jis sakyta, daug tokių rastume pasisakančiųjų apie tai. Man irgi tekė yra susidurti su tokiom situacijom, kai ieško jo kur seniūnas. Nėra seniūno, o kur, o niekas nežino, o kada bus, irgi niekas nežino, o reikia, o greitai. Tai vat kartais galvoju, nu, gal čia pats laikas tą reformą daryti kokią nors ir kad tik tai būtų ten tie visi atsakingi asmenys, kaip jums atrodo? Pritariu, yra visokių valstybės tarnautojų, yra atsakingų, yra neatsakingų, bet tai čia yra, nėra teisingai. Aplamai, kad visi tokie valstybės tarnautojai būtų. Tai yra atskiri žmonės dirbantis valstybės tarnyboje ir iš tikrųjų reikalavimai turėtų būti visiems vienodi ir būtent ir šitiem žmonėm ir tada reikalinga didesnė mūsų visuomenės įtaka būtent šitam reikalui. Žmonės pasipiktina tyliai, patyli, apsisuka dar kartą ateina, o reikėtų daugiau viešinti tokius dalykus. Ir turėtų be abejo ir profesinės sąjungos irgi turėtų aktyviau į tai įsijungti ir pasakyti vadovam, mes turim dirbti taip ir taip, o kai kas dirba ne taip. Aš pritariu jums. Ir to norėtų reaguoti. Aš norėjau reaguoti į kolektyvinės sutartys, taip, ta prasme, kad valstybės tarnautojus mes siunčiame, taip pasakysiu, ir su to žodžio visais atspalviais sudaryti kolektyvinės darbo sutartys ir na, pastatome į tokią prašytojų vietą.
Šiaip, kaip ir minėjau, valstybės tarnautojams jo socialinės garantijos yra numatytos valstybės tarnybos įstatyme. Ką mes sakome, dabar reiškias nebelieko dalies atostogų, nebeliko stažo ir jie eina prašyti tos institucijos, konkrečios institucijos, čia nebus visos Lietuvos vienodai mastu, kad darbdavys jiems pridėtų vėl po tą procentėlį, tarkime, iki 30 metų, kol su koks stažo nors tokių mažai, arba skirtų dažniausias yra susitarimo dalykas dėl atostogų, kad štai jiems priklausytų atostogų tiek, kiek jie atėjo į valstybės tarnautą ir tikėjosi, kad jų tiek turės. Tai suprantate, tai jeigu darbo sutartininkai turi tą instrumentą, kolektyvinį sutartis ir taip toliau, tai nekyla čia jokių abejonių. Bet dabar mes papildomai dar uždedame valstybės tarnautojams, nors to neturėtume daryti. Jiems yra parengtas atskiras įstatymas, reglamentuotas. Tai mes ir sureguliuokime tame įstatyme. Bet nes mes pasirenkame va tokį per aplinkui tą kelią. Ir mano vertinimu tai nėra teisinga. Nes turėtų priklausyti tas, kas ateini į konkursą. Tu ateini besiruošdamas, tu ateini suprasdamas, kad turėsi didesnę atsakomybę, tu turėsi turtą pajamas deklaruoti, turėsi nepriekaištingą savo reputaciją puoselėti ir lojalumą. O lojalumas, kaip jis auga valstybėje, yra su stažu ir su institucinė patirtim. Ir tikrai daugelis Europos valstybių, tai būtent stažą ir priedą už stažą valstybės tarnautojams, taiko tą sistemą. O mes kažkodėl mėtomės, mažindami, tai metus sumažiname, tai kodėl 20 dabar, kodėl ne 40 pavyzdžiui. Tai aš kaip tik galvoju, kad reikėjo gal išplėsti arba pensiją priedą prie pensijos padaryti už valstybės tarnybą, už tai, kad jie nesiekia pelno, o siekia rezultatų šitam sektoriu labai svarbiam valstybės. Svarbiausia. Dėkui, na, bet kokiu atveju, aišku, profsąjungoms skauda, bent jau Irena tai tikrai tą iliustruoja. Rita Tamošūnienė yra opozicija, opozicija yra tam, kad kritikuotų, bet Sigita, jūs kaip viceministrė vis tiek įrodykit, kad šitas įstatymas, ir žvelgiant ne tik tai iš tų procesinių veiksmų, bet iš, na, kaip čia pasakyti, iš kliento, nu, iš piliečio paprastos pozicijos, kuris ateina gauti paslaugų, kad, vat, nu, kad buvo daroma dėl jo, kad tos paslaugos būtų geriau, kokybiškiau gaunamos, aišku, ir pačių tarnautojų padėtis gerėtų, kad jie geriau jaustųsi, kad nereikėtų ieškoti seniūno, nes jo ieškom dėl to, kad nu, jam turbūt yra dzin. Alga nėra tokia didelė, kad jisai ten turėtų... Gal tas seniūnas tuo metu buvo pas kitą labai svarbu įvykį. Jo, bet būtų gerai, kad apie jį būtų žinoję. Kiekvienas tada, esame dėmesio centre su savo bėda. Tas tiesa, bet niekas negalėjo pasakyti, o kur ons ir. Tai va, tai todėl šitoje vietoje būtų gerai, kad ir tas, kuris su kita bėda atėjo, žinotų, kada jam laukti tą seniūną, bet panašu, kad ten niekas nežinojo nei apie kitas bėdas, nei apie trečias. Tai va, todėl tas, kad pavyko reforma, jūs kaip nors, kokiais nors, nežinau, iliustruot skaičiais, dar kažko parametrais galite... Tai aš vėl pasikartosiu, kad ir nešant reformą buvo akcentuojama, kad tai nėra vienos kadencijos reforma, tai yra vis dėlto tam tikri principai, tam tikri dalykai, kurie projektuojami į ateitį. Ir aš labai tikiu, kad galbūt bus tam tikros korekcijos, bet iš tikrųjų tie dalykai, kurie dabar yra įtvirtinti statyme, jie na, turės ir sulauks to atgarsio, nes iš tikrųjų didžiausia bėda yra minkštuose dalykuose. Tai įstatymus galim surašyti labai gražius, bet jeigu įstaigose nebus gero klimato, nebus geros organizacinės kultūros ir vadovas nesupras ir darbuotojai kartu nesusitars. O kiek reikia laiko, kad mes sužinotume, kad jau keičiasi pusę metų praėjo, ar jūs ten kažkaip matote tuos pokyčius, kad jau ten tos atmosferos pradeda gerėti, ciklonas baigėsi, anticiklonas jau ateina ten, nu, ta prasme, ką nors matote tai, ar jau ne? Tyrimai yra daromi kas 2 metus. Tai prieš 2 metus daryti tyrimai vidaus reikalų ministerija atlieka viešo sektoriaus, tikrai indikavo apie tai, jog ir atlyginimas nepatrauklus, ir tam tikri dalykai, klimato dalykai institucijose yra na, tokie, kurie verčia žmonės išeiti iš darbų, kurie verčia tą tokį nepasitenkinimą turėti. Ir ypatingai tai jaučiasi prisitraukiant jaunus žmonės. Dabartiniai tyrimai nusėjamos rodo iš tikrųjų, kad valstybės tarnyba senėjant yra.
tai yra 50 metų amžius. Viskas pas mus seniai. Ir iš tikrųjų labai sudėtinga pritraukti jaunus žmonės, tai yra kita karta, kurie nori ateiti valstybės tarnybą, dirbti vardan Lietuvos, bet jeigu valstybės tarnyba pati nesireformuos, nesitvarkys per organizacinės kultūros priemonių atsiradimą, per tai, jog darbuotojas jaustosi pilnavertis darbuotojas, jog nesijaustų diskriminuojamas, jog iš tiesų jam būtų aiškios darbo apmokėjimo taisyklės, jam būtų aiškios socialinės garantijos, tai iš tikrųjų turim daug ką padaryti. Neatsirado su šitą reformą, viceministrė, toks, nežinau kaip jį pavadint, padlaižuniškiškumo sindromas, kuomet vadovai gauna lėšų, kurias gali ten paskirstyti savo nuožiūrą, tam anam, trečiam, paskatinti vieną kitą, į tokius ratelius kažkokius žmonės nepradeda, kurie ten labiau lankstosi, labiau ten meilį reiškia ir visa kita. Ar tai nepadarė tokio blogo darbo? Na, nemanau, kad, tokie dalykai atsiranda. Iš principo, iš tikrųjų, žmonės turi būti vertinami pagal kompetenciją. Jeigu žmogus turi kompetencijos ir jo darbas turi būti vertinamas, tai tas yra įvykę. Taip, netmetu, kad gali būti įvairių situacijų, ir profesinės sąjungos indikuoja, bet kalbantys su profesinėms sąjungom, iš tiesų, prašau, indikuokite apie situacijas, galbūt net ir pačiai nuvykti tą instituciją, pasikalbėti, kas ten vyksta. Turėjom ir atveju, kada turėjom įsikišti į derybas, padėti susitarti viešo valdymo agentūrą, iš tikrųjų kalbėjosi ir su profesinėms sąjungom, ir su darbdaviu tam, kad pasiekt kompromisą. Bet turbūt čia yra ta medalio pusė, kad viešieji finansai yra riboti. Mes turim ribotą skaičių, kai gerbiama Rita sako, kad pinigų nėra. Taip, jų nėra, nes reikia ir mokytojams, reikia ir statutiniam tarnybom, reikia ir sveikatos priežiūrai. Tai iš kur valstybei paimti, jeigu iš tikrųjų mūsų surenkamas mokesčių kiekis, palyginant per tai, kiek mes išskirstome viešuosius finansus, yra vienas iš didžiausių Europos Sąjungui. Tai natūralu, mes turim vieną kryptį, arba turim kelti mokesčius, ir tada didėja atlyginimai, arba turim ieškoti kažkokių tai kitų dalykų, tai yra atsisakyti kažko tai ir tokiu būdu taupyti tos viešuosius finansus. Tai iš tikrųjų nėra lengvas uždavinys. Ir kodėl pati reforma buvo projektuojama į vadovus, tai yra tas kaip lyderis. Mes turime krepšinio komandą, kai mes turim trenerį. Tai natūralu, kad nuo to labai didelė dalim priklauso, kaip ta krepšinio komanda sužaidžia. Tai vėlgi priklauso, jeigu tai geras, projektuos vis tiek kartais. Tai visi, kadangi labai esam geri krepšinio specialistai, tai natūralu atrandam tos kritikos treneriui. Tai čia lygiai taip pat. Prasme, vadovas visada yra atsakingas ir labai dideli lūkesčiai yra keliami vadovai, nes nuo jo priklauso tolimesni žingsniai, kaip jis tvarkosi. Jis gauna krepšelį finansų ir turi, ta prasme, pasiekti savo suprojektuotus tikslus. Tai va čia yra tokia. Tai manau, kad gali išsivaikščioti tą valstybės tarnybą, todėl, kad sukūrėme tokį mechanizmą, kad kai kurie gauna kažkokiais būdais didesnį finansavimo krepšelį savo, sakykime, padaliniui, kaip vadovas, taip, tai jie vilioja iš kitų valstybės tarnautojus, pridėdami po 500, net iki 1000 eurų, arba tada pavilioja į darbo sutartį. Ir automatiškai jie net atsisako patys to valstybės tarnautoje, todėl, kad ką, socialinių garantijų nebeliko, atostogų aš ir taip ten mažiau daugiau turėsiu tik tai už tą darbo sutartininką, ir žmogus, jiem reikia dabar gyventi, šeimą išmaitinti, jis pasirenka. O gal čia gerai? Tai aš ką noriu pasakyti. Tris dvigubai didesnė, bet ten nebeverka tai, apie tas savo socialinės garantijas. Nusipirka, ką reikia. Tai, aiškia, tikslas efektyvinti valstybės tarnybą, padaryti ją patrauklesnę, jis įgauna, išsikreipia į visai kitą pusę. Tai, aiškia, reforma, kuri projektavo tą tikslą ir netgi turiu čia, ministrės Bilotaitės, kaip pertvarka atrodys, reiškia, į citatą, tai jinai visai virto į kitą dalyką. Mes tikrai davėme, skaidome žmonės, nes priima vadovas, jauną žmogų, netgi be patirties, už didesnį atlygį, negu tas valstybės tarnautojas, kuris, na, žino, kaip padaryti, parašyti, jam duoda jį mokyti už nemokamai ir jau atlyginimai skiriasi. Tai mes dar sukūrėme tą įtampą nereikalingą
viduje. Tai aš noriu pasakyti, kad aš ne tik kritikuoju, bet dėl ištarnybinimo esu išregistravusi su kolegomis įstatymo pataisą. Ir mes galvojame, kad tie valstybės tarnautojai, kurie atėjo atrankos būdu ir tapo valstybės tarnautojais, jie turėtų ir likti, iki kol jie dirba toj vietoj. O tik tuomet vadovas galėtų spręsti, ar tai darbo sutarties etatas, ar tai valstybės tarnautojai. Tai aš labai tikiuosi, kad vis dėlto ir viceministrė čia mus palaikys, kad nereikėtų profsąjungoms minti konstitucinio teismo kelius ir apkrauti visus irgi papildomais darbais. Gerai, gaila, laikas baigėsi, aišku, čia tų problemų labai daug, kiekviena pusė turi savo argumentų ir gerai, kad argumentų turi, o kaip iš tikrųjų viskas vystysis toliau, man atrodo, dialogo klausimas, kad visi susitartų, būtų paprasčiau, negu po teismus vaikščiotų. Žiūrėsim, kaip viskas vyks, ačiū visiems, Sigitas Čejevienė, Rita Tamašūnienė ir Irena Petraitienė. Buvo šiandien mūsų laidos pašnekovas. Dėkui visiems, kas klausys. Tai buvo Atviras pokalbis. Iki kitų kartų. Atviras pokalbis.